Taigi, grįžome į Need for Speed Payback. Neatsimenu jau kelintas epizodas, gal ketvirtas, gal trečias. Ir lenkniausime prieš off-road grupę žmonių. Jis į ligoninę varė? Jis nevarė į ligoninę. Ai, čia tas kitas. Jo. Oho, kas mašinas? Su Rocket Bunny Fruit mašina. Link 73. Freedom happens at 100 miles an hour and 10 feet in the air. Tai turėsime juos įveikti. Mes irgi turim Subaru. What do we have here? Fresh meat. You're Udo Ross? Name's Mac. I know who you are. You're Hash Tiger's drifting buddy. You here to take a tiger selfie, Mac? Screw that. I'm an off-road racer, same as you. No, better. Prove it. Beat my racers, then we talk. Driftworks ant ralio mašinas uždėjau. Tik dabar pastebėjau. I'll tell you the bet I have in mind, and if you like the odds, we'll lock it in. Win, and I'll even share some of my payout. Fresh meat is on the lunch menu, boys and girls. Ooh, careful now. I bite back. Pasiruoškit pralaimėti. Čia galima tiesiog nukirsti kelią, vis tiek off-road mašinos, kodėl jie to nedaro. Patys nukirto kelią. Gerai. Ir sukam čia, kirsiu kelią. Nu. Reikia tik tą golfą aplenkti, jis visai greitas. Jis mažai sveria, man atrodo. Wow, būtų geriau, jeigu mes būtume jau šokę. Būtų geras intro, toks trumpas filmukas. Pradedant video. Jo. Čiagi jų bazė. Jis mus vejasi. Jis man tokio, taip negalima atgal pažiūrėti, galiu tik šonus pažiūrėti. Jis kažkodėl vis dar prie mano užpagalį prilipęs. Golfas visai greitas, pasirodo. Nu, uždrifto truputį. Gerai, mes jau tikrai atsiplėšėm, man atrodo. Nebus dabar labai jau sunku. Per medžius. Ir mes gausim betą savo, ar ne? Jo, greitai. Not terrible, not terrible, your ass. Taip, 20 000. Čia beveik tiek, kiek mašina kainuoja, pusę tiksliau. Ir dabar vėl imsime speed kardą. Dešinės dar neįmetu, paimsiu dešinę. Ir čia yra jump. Jump yra visai gerai šitai mašinai, nes čia vis tiek mašina tokia, kur jie gali šokinėti. Iš 4 lenktynių kelias įveikiam. Taigi atvažiavome į antras lenktynės. Every event has recommended. Taip, mums biški mažiau negu reikia, bet neturėtų būti labai sunku, turbūt. Tik vienu tašku. Atrodo, nepaspaudžiau. Nu, tas golfas tai jis visai greitas. Tai aš dėl jo, sakyčiau, pavojinga. Labai keista, kad šitas žmogus mėgsta ir offroadinimą, ir driftinimą vienu metu. Tikrai labai keista. Gerai. Ir dabar žinomas dėl to savo video, nes su ta žvaigždė kažkokia padriftina. Turbūt youtuberių kažkokia. Tipo, kopija parodė youtuberių. Kaip ir sakiau, golfas pirmauja, nes jis kažkokia labai greitas. Bet turėtume įveikti. Ai, čia ne golfas, kur golfas? Čia civikas. Okei. Taip, šitą taip truputį aplenksim. Palauk, galėjau trumpesnį kelią paimti. Ir šuolis. Kietai. Čia gausime XP turbūt daug. Arba jis mus vejasi, arba man pasirodė. Mes paėmėm trumpesnį kelią, tai dabar dar toliau jis atitolo nuo mūsų. Sakyčiau, kad laimėsim 100%, jeigu nesknėsime kažkur, nestengsime kokį medį. Na, bet čia tų medžių nėra. Nebent į kokią uolą. Gal kas dar nėra sunku. Jau tikrai pakankamai toli yra. Ai, taigi dar be to. Būčiau filmavęs BMNG, bet išėjo, kadangi Need for Speed'as, tai ir filmavau. Bet greitų metu BMNG išeis naujas update'as su nauju mapu, kuris yra žiauriai didelis. Ir galima sakyti, yra tas Kalifornijos regionas visas suspaustas. Su miestu, su San Francisco, tais kalneliais, kur daugelis turbūt matėt, tuose Keno Bloko video, kur šokinėjais. Regis, neatsiminu, kai rimtas, kur su Fort Fiesta dar važinėjo. Tokia žalia, nemėlyna. Ir turės bekelę ir irgi šitą užmestį. Tai panašu labai Need for Speed'o mapą, tik biškai labiau suspausta bus. 2 km ant 2 km kvadratinių. Turėtų išeiti lapkritį, tai čia turėtų būti pakankamai greitai. Ir gavome turbą. Aišku, įsidėsime. Įveikiam antrą. Į tą pusę. 2 km, čia dar toliau. Nieko. O, šuolis. Būtinai iššoksiu. XP niekam dar nepakenkia, tik tai reikia įsitikinti, kad mes peršoksim. Vos, vos. Ir jau artėjom. Čia bus vėl turbūt oro uoste kokiam, kur mūsų bazė įrengta, nežinau. Šitą tikiuosi nereiks pervažiuoti kažkaip. Jis atrodo labai didelis ir mūsų Subaru tikrai jį neužvažiuos. Apvažiuosim. Gaila. Wow. Kažia. Nieko ypatingo. 200 metrų. Oho, užvažiavo! Nesitikėjau, kad tokį užvažiuos. Gau, atsitrenksim ir bus rip. Taip, trečios lenktynės. 170 reikia už vis lygą. Oho. Didelio lygio prašo. Ar tik labai keista, kad mes lenktyniavom su tą moterim. Hit and objects. Ne. Decline. No more playing nice. Jep. Ta pati pasakė. Bandam barčią. Tikrai nebūtų kažkaip labai lengva tos 10 objektų surasti, kuriuos atsitrenkti. Šiek tiek dėguma. Nėra. Nu, šitie stulpeliai nebent kokie nors, bet... Ne. Nerizikavau. Jėzus Marija, to golfo ar... pakaba taip įsiplečia, kaip pašoks ten. Reikia jį aplenkti. Golfas mums pasivyja? Neišdrįs aplenkti. Šiaip neįmanoma. Jį aplenkti neišeina. Tik atsiplėšė ir atsiplėšė. Nu kaip nors, gal dar aplenksiu. Jau čia krūmai ką tik sklandė ore. Labai keista. Liko kilometras. Nu, prašau, davai, Subaru, spausk. Dar gal aplenksim. Nitro! Yes! Aplenkiam. Ne! Oh god damn it! Tas daužė! Ne, iš tau nebelaimėsim, reikia restartint. Gerai, grįšiu, kai įveiks. Taigi, laimėjome lenktynės. Antrą kartą kažkaip buvo viskas žymiai kitaip, vėl golfas pirmavo. Bet tas Mustangas, ar kas ten buvo, jis neįsivežė net į priekį. Ir laimėjau labai didelį atstumą palyginus, ypač su praeitų kartu. Nebuvo iš viso sunku. Gal būtume įsitrenkę, tai būtume tą irgi laimėję. Taip, ekvipinsiu, aišku, ekvipinsiu. Taip. 3 iš 4. Tai lieko paskutinė, o. Tune-up shopas. Time I put that ridiculous notion to rest. Does that mean I've had the pleasure of kicking your ass, Udo? Tell you what. Beat me, and I'll tell you where you can find a derelict. Name the time and place. jis duos man apleistą mašiną, kur Need for Speed'as pristatė, kad bus kaip Forzui, tik tai bus daugiau dalykų, reikės surasti iš tikro mašinos dalis visas kitas, o ne tiesiog. O, garažas, gera mašina, pataisysime. Čia reikia surasti, wow, mašiną ir tada reikės ieškoti jos kitų dalių. Čia, kaip suprantu, bus dabar paskutinės lenktynės. Taigi atvykome ir čia bus paskutinės lenktynės prieš šitą grupę ir dabar lenktyniausime prieš jų bosą. Galvau, kad bus 4 paprastos ir tada bus 5 prieš bosą, bet... Čia jau jump distance of 60 meters and win the race. Aseptinam. Ir jo mašina yra 180 lygio, pas mane 103, tai stipriai atsiliekam. Dabar tik nepralašim. Šikėtesnė mašina, mūsų tai dar purvina. Jis gal saviškai nuplovė ir nevažinėja per švyrą su ją. Tu checkpoint'o tik nepravažiuok, gerai. Jeigu jis negaus papildomą greičio, tai sakyčiau, kad nebus labai sunku. Jis prisivijo. Nu, nušokstame to 60 metrų. Šitai tikrai buvo 60 metrų. Sakyčiau, laimėsime savo betą. Nitro. Jis iš vis atsiliko. 4 kilometrai dar liko. Šiais jis dalį jau vairuoja negu jo komanda visa. Bet jau man taip atrodo. Kitus buvo sunkiau netgi įveikti, čia jį pakankamai greit neplenkiau ir viskas, jis jau atsiliko. Nebesiveržė į priekį. Ir dar. Tikrai 60 metrų jau įveikiam. Gausime to savo 2000 ar kiek ten. Šiek ten duos. Arba 700 arba 2800. Aš tiksliai neatsimenu, kuris yra kiek pralošim. Juk pralošim, kiek neteksim, o kuris yra kiek gausim, jeigu laimėsim. Na, kažkiek gausim. 700 tai nėra labai daug, tai tikiuosi, kad 2800 bus. Ir finišas. Pralošė. Ir jis įveiktas. Ten 3000 jau turime. Daug, sakyčiau. Ir imsime kairėje. Ir gaunam ką? Brakes. Stabžių neturėjom dar iš tos mašinos, tai jie padės tikrai. Taip, taip, taip. Ir įveikiam. Kažką gal tarkinsime? Tarkiname Dodge Charger. Bet šiandien man labai stilius. O, čia tai jau labiau mano stilius mašina. Jis japoniška. Nissanas tai iš viso mano stiliaus mašina. Kietai. Ir viskas. Taip, you've received your first derelict clue. O, du gemzė. Maybe Rav can set you up with an engine worth a damn. I'll think about it. See you around, fresh meat. We'll be here if you want a challenge. Okay. Taigi, tiek jau bus šiam epizodui ir sugrįšime kitą kartą.